Labas, esame Bostone, Danny Baros krepšinio klube, kur susirinko labai daug komandų. Yra komandų iš Amerikos mokyklų, yra komandų iš Kanados ir yra iš kitų Amerikos valstijų taip pat. Labai džiugu, kad mes turėjom tokią galimybę būti šiame turnyre ir pamatyti, kaip skirtingose komandose žaidžia mūsų tėvinainiai. Aišku, džiugu, kad mūsų tėvinainiai, ypač Matas Buzelis, žaidžia Bostono mokykloje, garsioje mokykloje ir yra vienas iš komandų lyderių. Ką galiu pasakyti apie jį, tai žaidėjas yra labai techniškas, turi gerą ūgį, labai plastiškas, gerai mato aikštelę, gali pasuoti iš vienos, iš kitos rankos. Laisvas būdamas, gerai pataiko tritaškį, žaidžia lengvai ir jam krepšinis yra pasitenkinimo šaltinis, manau. Ir jisai tą krepšinį padaro dar gražesnį. Matėme ir kitus du žaidėjus, kurie yra Kanados komandoje. Augustas Brazdeikis ir Dominikas Pangonis. Aišku, abudu jie yra komandos lyderiai, bet labiau išreikštai žaidžia Augustas. Jis, ką mačiau varžybose, tai žaidėjas nesimdamas žaidimo ant savęs, nežaisdamas vienas, įmetė 22 taškus ir dar turėjo progų, kurias neišnaudojo iki galo. Tai aš manau, tai 30 taškų galėjo surinkti labai paprastai. Džiugu, kad pakalbėjus su žaidėjais, jie dega noru atvykti į Lietuvą, atvykti į rinktinių kandidatų sąrašus ir parodyti save iš geriausios pusės ir pasitengti papulti į rinktinę. Ir aišku, džiugu, kad jų tas noras atstovauti Lietuvą yra didelis ir aš manau, kad tas pasirinkimas būtų kai tik Lietuvos rinktinė. Aišku, klubai turi savo taisyklės ir žaidėjai dažniausiai po varžybų turi greitai susirinkti savo daiktus, ypač dabartiniais pandemijos laikais ir išvažiuoti su komanda ilsėtis į viešbutį. Bet Matas surado mums laiko kelias minutės. Aišku, daug mes negalėjom pakalbėti, bet pasakiau, kad mes Lietuvoje sekam jo žaidimą, matom, kaip žaidžiam. Pasakiau, kad tikrai būtų džiugu matyti jį atvykstant į Lietuvą, savojant Lietuvos jaunimo, Lietuvos suaugusių rinktinę, kad kandidatų sąrašas, kuriame jis būtų tikrai įspūdingas ir jisai pasakė, kad tikrai yra pasiryžęs, kad jam patinka pati idėja ir labai gerai, kad mes turėjom galimybę arčiau susipažinti su pačiu Matu. Turnyras čia baigėsi ir mūsų tolimesni planai yra skrydis į Čikagą. Tiesiai iš oro uosto važiuosime į merginų rungtynės ir stebėsime vienų rungtynių galą, nes pavėluosime maždaug atvažiuosime maždaug į antrą kėlinį ir visas kitas rungtynės. O toliau kiekvieną dieną bus išvykos į atskiras mokyklas, susitikimas su atskirais žaidėjais, bus surinkta komandėlė žaidėjų, pravesime su jais mažą treniruotę, kad galima būtų susidaryti maždaug vaizdą, kokie žaidėjai yra, ką jie gali ir po kiek laiko norėtume dar kartą pasižiūrėti, ar jie tobulėja ir ar galėtume mes turėti kandidatų, ryškių kandidatų į Lietuvos jaunimo rinktinės.